Esu ūkininkas Šarūnas Šiušė, ūkininkauju Kėdainių rajone, daugiau kaip 30 metų. Esu pagal specialybę agronomas, kaip ir mano tėvas agronomas buvo, mano seneliai žemdirbėjai buvo, dabar ir mano sūnus kartu dirbam, taip pat agronomai. Perdudam iš kartos į kartą savo patirtį, žinias. Mūsų ūkyje jau daugiau kaip 20 metų taikoma bėryminė žemdirbystė, kas darosi dabar tikrai labai aktualu ir kalba Europą apie žalinimo paketą ir apie kitas programas, apie CO2 išmetimo mažinimą, apie trašų mažinimą. Tai mes jau einam tuo keliu senai ir ta bėryminė žemdirbystė mums leidžia taupyti sąnaudas ir mažinti CO2 išmetimą. Ūkiai naudojamos tikrai šiuolaikiškos technologijos, turim tikrai modernę techniką ir bendraujam su kompanijom, kurios mums ištyrė dirvožemį, pagal tas programas mes trešiam ir manau, kad su šitom naujom technologijom mums leidžia mažinti savikainą ir mes galim tada su savo produkcija išeiti ir pasaulinę rinką, ar ne, ir mūsų javai yra, ir tie javai smagu, kad pasiekė apie 20 pasaulio šalių, nuo Afrikos, Pakistano, Kubos, Irano ir kitų šalių, tai maitinam pasaulį. Renkamės lifosos trašas dėl to, kad jos yra tikrai geros kokybės, mes tikrai džiaugiamės ir aš manau, kad lietuviškos trašos aplamai išsiskiria savo kokybę. Mes turim jų trašą, diamafosą, labai puikią trašą. Ten yra azoto ir fosforo dvi sudėdamos dalis. Ir mums abi dalis labai svarbios ir labai reikalingos. Ir mums labai svarbu, kad ta trašą jinai būtų panaudota tada laiku ir kad augalas spėtų jas pasimti ir panaudoti. Mes turim įsityrę kiekvieną lauką ir mes matom šitoj vietoj, kiek trašų yra, kiek jo reikia tam tikram augalui, kiek užauginti tam tikrą tonažą. Ir tą visą informaciją mes perkeliam į kompiuterį, į traktorių. Ir traktorius jau važiuodamas, jisai treš tiek, kiek augalui tuo metu reikia. Manau, didžiausias yra iššūkis žemdirbiams, tai yra gamta, jos pokyčiai. Darom tą, ką mes galim nuo savęs, kad tie pokyčiai nebūtų tokie drastiški ir tausoti tą gamtą, ir CO2 išmetimai, ir trašų naudojimą prūtingai daryti. Šiandien dirbam jau su dronais, su palidovais, kurie skanuoja mūsų augalus ir sako, kokie pokyčiai ten vyksta, kada ten sausros pajuntam ir panašiai. Tai mums reikia pasitelkti mokslą ir mokslo pagalbą išmokti valdyti riziką. Žemdirbys yra maitintojas. Ir jeigu Lietuvoje bus žemės ūkis, bus stipro žemdirbiai, tai mes turėsim tikrai sveiko, gero, lietuviško maisto ir nuo to tik tai visi jiems bus geriau.